Po pertraukos, man atrodo, visai puikios varžybos pasisekė. Neblogas varžovas. Gerai sukovojo, man atrodo. O kaip visos Žalgirio komandos žaidimą įvertintum? Geras buvo šiandien žaidimas? Nu, aš manau, kad neblogas prieš čempionų lygą, man atrodo, pasiruošim. Aš skaitau visai neblogai. Kaip iš tikrųjų nauji žmonės atrodo įsilieja pats žaidėjai, kam kelny vidury su keliais žmonėm naujais sugrįžusiais? Tai puikiai, man atrodo, visai gerai. Mantas tai iš viso labai gerai šiandien sužaidė, man atrodo. Gynėjas naujas, Skerla, irgi gerai, man. Nu, viskas puikiai pakol kas vyksta. Top sport lažybos. Top sport.